место се ir po štai šio etapo visi dalyviai kelsis ir joninių savaitgalį varžysis Vokietijoje. Trečiajame etape iš viso 10 trasą įsiveržė į pirmasis gretas, na, o toje trasoje iš ties buvo karšta rikiuotės viduryje, ten kovojo ir Valentin Comte, ir Adam Kodaška, ir Ares Lajos Rubio, taigi būtent po pirmojo rato dalyviai įsidėsto trasoje. Štai tokia.